Ar žinai, kad pasaulyje egzistuoja mintis kontroliuojantis grybas, gebantis gyvūną paversti paklusniu zombiu? Sveiki, šiandien pakalbėsiu apie paslaptingą grybą, bet ne apie baravyką ar voveraitę, o apie parazitinį grybą, kuris jau sėkmingai pradėjo apokalipsę gyvūnijos pasaulyje. Jeigu patiks šis video, spauskite like, subscribe ir užsiprenumeruokite pranešimus. Žmonėms zombio apokalipsė bent kol kas yra tik fantastinė grėsmė. Tačiau ne visa gyvūnų karalystė gali mėgautis tokia ramybė. Tailando atogrąžų miškų gelmėse gyvena mintis kontroliuoti galintis grybas, kuris manipuliuoja užkrėstomis aukomis, kad galėtų pratesti savo gyvenimo ciklą. Šio grybo aukomis dažniausiai tampa skruzdės darbininkės. Kai prie skruzdėlės kūno prilimpa grybo sporą, ji prasigraužia į vabzdžio vidų ir paskleidusi nuodingų medžiagų kokteilį, paveikia skruzdėlės centrinę nervų sistemą ir priverčia ją nueiti į grybų reikalingą vietą. Grybo pasirinkta vieta dažniausiai yra aukščiau esantis augalas arba medžio lapas. Kadangi skruzdės turi galingus žandikaulius, grybas priverčia skruzdę įsikipti į augalą, grybo norimoje vietoje. Būtent šioje vietoje grybas nužudo skruzdę, o tada jos kūne esančias medžiagas naudoja tam, kad išaugintų stiebą su sporas praleidžiančią ataugą. Subrendęs grybas nuo aukščiau medyje esančio lapo ant miško žemės paskleidžia sporų. Šios sporos užkrės naujas skruzdės ir taip iš naujo pradės šį mirtiną ciklą. Ar žinai, kad egzistuoja dar vienas grybas, kuris slopina jau minėto parazitinio grybo veikimą? Todėl vos 6,5% iš skruzdėlių išaugusių grybų išskleidžia sporas, kas reiškia, kad didžioji dalis skruzdžių miršta veltui. Gerai, kad bent mūsų miškuose augantys baravykai ir kazlėkai nenori mūsų paversti zombiais. Daugiau įdomių temų gamtos tema galite rasti Ar žinai, kad žurnale, su kurio pagalba ir yra sukurta ši laida. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki!